Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus. Malonu matyti, kiekvieną kartą, kai susitinkam, jūs ką nors naujo man pasakot. Ir galbūt mano pirmas klausimas nuskambės taip jokingai, vaikiškai, bet aš klausiu, nes kalbais apie drugelius, tai kas yra drugelis iš vis? Na, turbūt mes drugelius dažniausiai matome vasarą, pievoje, tai yra legendų, kad drugeliai yra skraidančios gėlės. Lietuviai, aišku, tos legendos neturi, bet jeigu žiūrėti, na, zoologijoje, sistematikoje, tai yra naretokojų tipo vabzdžių klasės atstovai, kurie ir sudaro atskirą būrį, tai yra drugių būrį, ir tas būrys yra be galo platus, turintis daug šeimų, daug atstovų. Na, galiu dar išskirti tuo, kad būtent šito būrio visi atstovai turi tą vadinamąją pilnąją metamorfozę. Tai reiškia, kad suaugę individai, suaugę gyvūnai, šiuo atveju drugeliai, turi poruotis, padėti kiaušinėlius. Iš tų kiaušinėlių turi išsiristi lervos. Tos lervos kažkiek tai laiko maitinasi, priklausomai nuo atskirų šeimų, rūšių. Ir po to iš tų lervų formuojasi kokonai arba lėliukės. Na ir tada iš tos lėliukės išsirita vėl dažniausiai suaugėlis. Na, jeigu pasižiūrėti taip yra, tai turbūt daugeliu iškyla klausimas, kodėl drugelis nevalgo. Tai va todėl, kad jisai turi tas įvairias stadijas ir turi vikšro stadiją, kurioje labai daug valgo. Vikšrai turbūt žinote, kiek kopūstinis baltukas kopūstų nuvalgo, kiek kolorado vabalo lervos daug suėda, taip kad tai tikrai daug maitinasi. Už tai tuo atveju, aišku, koloradas yra vabalas, jau ne drugelis, bet vis tiek tas pats vystimasis, tai reiškia, todėl suaugėliams dažniausiai, na, jau nebereikia maitintis, jie turi prikaupę maisto medžiagų. Tiesa, yra kai kurios rūšės drugelių, kurios dar papildomai maitinasi nektaru, bet maitinasi iki tol, kol randa porą, susiporuoja, įvyksta apvaisinimas ir padedame kiaušinėlį. Ir tada jau jiems ateina laikas žūti. Va. Kad jie taip kiti trumpai gyvena, iš vis, kuo jie naudingi ir kuo jie kenksmingi, kad nuėda, tai jau va, jau žinom. O gal jie naudos atneša kažką? Tiesą pasakius, taip, šitame būryje yra be galo didžiulė įvairovė, kiek ir vystimas jis iš dalies panašus, bet tiek ir spalvinė, tai ir nauda arba žala ta vadinama. Na, galiu išskirti turbūt keletą drugių, tai jau tuos kopūstinį baltuką paminėjau, kurie tikrai, na, mums atrodo neša žalą, bet galiu išskirti ir kitus drugelius, tai yra šilkverpiai, kurių turbūt gaunama produkcija, tai yra šilkas, yra pati vertingiausia jau per amžius. Yra legenda, kad net kinų siena atsirado dėl to, kad apsaugoti paslaptį šito šilko. Taip kad naudos tikrai yra, na, tuo labiau, kad yra dar ta nematoma nauda, tai yra augalų apdulkinimas, tai yra skraidimas nuo augalo ant augalo. Ir tai yra turbūt vienas svarbiausių gamtoje, galų gale, tai yra gamtos dalis, tai yra ekosistemos dalis, kuris dalyvauja pilname apvaliame procese ir turi savo nišas ir savo, kaip aš vadinu, pareigas. Tai dabar jau priartėjom prie to įvykio, mano kolega išvažiavo į Akmenę ir ten rado drugelį, kuris atrodė unikalus, ir dėl to mes čia ir atėjom pas jūs, kad sužinoti truputį daugiau apie drugelius ir galbūt būtent apie tą rūšį. Kaip matau, jūs jau ją turit. Taip, tai aš turiu Atlas Atacus, tai būtų lotiniškai, jeigu tai tas pats drugelis, tai tikrai jis yra unikalus. Unikalus turbūt iš kelių pozicijų. Visų pirma, kad šitas drugelis yra laisvai gyvenantis, randamas yra Azijoje ir Pietryčių Azijos šalyse. Ir šio drugelio kokonai, kadangi tai yra pilnutinė metamorfozė, šio drugelio kokonai įsisuka
ir gyvena kokone, kuris irgi yra pagrindas šilkas. Tai Indijos vakarinėje dalyje iš šito kokono irgi yra gaminamas šilkas, arba taip vadinamas indiškas šilkas, kuris nėra pagal kokybę prilygstantis tam tikrajam šilkverpiui, arba kaip vadinamam domestikuoto šilkverpio šilkui, tačiau vis tiek jau iš to kokono galima išskirti ir gauti tą šilką. Dažnai jis yra gaminamas tai įvairių maišelių gamyboje, kai Indijoje madunas kišenių ar kažkokių kitų. Dar taip kitaip vadinamas techninis šilkas arba laužytas šilkas, tai reiškia, kad jo kokybė, jis nėra pramoniniu būdu auginamas ir išgaunamas šilkas. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, savo išvaizdą šitas drugelis irgi labai įdomus, kad vertus iš užsienio kalbos pavadinimą, tai vienose šalyse jis yra traktuojamas su tapatinama atlas su žemėlapiu, bet kitose šalyse yra būtent su gyvatės galvos drugelis. Ir tiesiog tai reiškia, kad tai yra nedieninis drugelis, tai yra prieblandos arba vakarinis drugelis, todėl jis išsiskiria savo išvaizdą nuo dieninių drugelių, ne tokios ryškios spalvos, bet vis tik tai turi sparnuose tą savo raštą, galbūt kažkiek ir primenantį tą gyvatės raštą, galvos raštą. Tai įdomu dar ir tai, kad agresyvus yra ne pats drugelis, jo tik tai spalva agresyvi, bet pačios lervos, kai yra vystymosi stadijoje, išskiria labai stiprius tokius nuodus arba, sakykime, medžiagas, skysti, kuris atbaido daugelį kenkėjų ir žmonės neipatingai nori irgi juos rinkti, nes būtent lervos turi saviginai. Taip kad tikrai tai labai įdomus drugelis. Na ir dar vieną klausimą, ar negali atsivežti, sakykime, aš pats kiek keliaudavau, iš kitų šalių neleisdavo atsivežti, kad ir paprastų ten vežliukų, ar ten kokių drugelių, su kuo tai surišta? Tai va dar vienas unikalumas šito drugelio yra tai, kad iš tikrųjų daugelį pasaulio šalių tai yra kaip atrakcija išauginti iš kokonų, kad išsiristų drugelis ir džiuginti aplinką. Tai yra žmonėms, gerėtis jais, parduodami kokonai tiesiog tam, kad jie labai greitai išsirita ir nėra jautrus, jų maitinti jau nebereikia, jiems tik šilumos režimas ir tada jie gali gyventi. Tai tas procesas. Dabar, kai pasižiūri programas, pasaulyje turbūt labai yra populiaru tos vadinamos edukacinės programos arba tie procesai, kaip vyksta tas procesas, kaip išsirita drugelis, kaip pats gražiausias dalykas turbūt yra ne pats kokonas ir ne pats drugelis, bet tas procesas, kaip iš kokono ritasi drugelis, dažniausiai ir filmavimo kameros statomos. Tai čia yra vienas iš tų, sakykime, verslo, dar sričių su šituo drugeliu, kad būtent pardavinėti kokonus arba juos platinti, kad galima panaudoti švietėjiškai edukaciniai veikloj, kaip vyksta šitas pilnos metamorfozės procesas. Tai, o pas mus šitų lervų vikšrelių tai tikriausiai negalėtume ir auginti, vien dėl to, kad tikrai trūktų mums šitam drugeliui, šitam vikšreliui maisto, nes pagrindas yra vis tik tai citrusinių vaisių lapai ir dar jamaikinė trešnė tinka, bet vyšnė, bet iš tikrųjų mes jų neturime. Cinamonas, bet tai tokių augalų neturim, todėl kokonas, jisai yra kokono stadijoje gana ilgą laiką, apie 4 savaites, tai reiškia, mes jį galime pakankamai ilgai transportuoti, galim parsivežti, ir paskui džiaugtis procesu. Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus.